Juozapas Montvila, nors ir būdamas vienas turtingiausių žmonių Vilniuje, gyveno kukliai ir nemėgo tuščio puikavimosi savo turtais. Jis nesibadėdavo asmeniškai pabendrauti su pačiais didžiausiais vargšais, netgi pats dalindavo maistą, pilstydavo arbatą. Vilniečiai gerai pažinojo ir daugelis jį mylėjo kaip tėvą, o kas nemylėjo, bent jau gerbė. Pan Jozef, taip jį dažniausiai vadindavo. Buvo glaudžiai susijęs su viskuo, kas naujo, gero, daroma vilniečių labui. Be jo miesto gyvenimo šio amžiaus pradžio atrodo sunkiai kas galėjo įsivaizduoti. Tačiau nuolatinis rūpestis kitais, pats net šeimos nebuvo sukūręs, intensyvus darbas po 14 valandų per dieną, per anksti pakirto Juozapo Montvilo sveikatą. Nors buvo dar nesiniai paminėjęs tik 60-ąjį gimtadienį, nors dar tik te buvo pradėti realizuoti galbūt svarbiausi ir didžiausi jo gyvenimo užmojai, mirtis jį pasirinko kaip tik tuo metu. 1911 m. vasario 7-ąją Juozapo Montvilo širdis taiga nustojo plakusi. Vilnių apgaubė gedulo šydas. Visi suprato, jog iš jo išgyvenimo žmogus, kokius dievas siunčia į žemę gal kartą per 100 metų, o gal ir dar rečiau. Liūdėjo Montvilos ir lietuviai. Viltis tomis dienomis tai prašė. Šovinistų amžinatilsį nabašnikas nebuvo, taigi ir mes lietuviai galime pilnai užjausti Lenkų visuomenę josios nuliūdime. Amžina atilsį. Velionis prieš mirtį buvo išreiškęs norą amžinam poilsiui atsigulti savo gimtinėje, kur ilsėjosi ir jo tėvai. Atrodo, kad iš pradžių taip ir buvo ruoštasi padaryti. Buvo pranešta, kad po to, kai karstas su Montvilos palaikais pabuvos katedroje, jis bus įsiustas traukiniu į Šėtą. Tačiau 1911 m. vasario 9 dieną iš Montvilos namų Švento Jurgio prospekte 7 val. Vakaro karstas buvo nulydėtas katedron. Rytos dieną jis iškeliavo ne geležinkelio stotin, o į Rasų kapines. Kodėl tai buvo padaryta, šiandien jau sunku pasakyti. Vasario 10-ąją, nors dar ir labai bjaurastinga diena išpuolė, į laidotuves nepaisydamos gamtos kaprizų suplaukė didžiulės minios žmonių, kaip į devintinių procesiją. Eisena patraukė Rasų link, ją vedė jo ekscelencija vyskupijos valdytos Michalkevičius, lydimas bene visų Vilniaus kunigų ir seminarijos klierikų. Atsisveikinti su Juozapu Montvila atvyko net 25 delegacijos miestų gubernių draugijų, karsta priglaudė smėlėtą Vilnijos žemę. Vilniaus visuomenininkai pastatė antkapį, paminklo autorius skulptorius Oto pavaizdavo angelą, kuris savo praskleistais sparnais ir abiem delnais sklaisto būsimoms kartoms neštą šviesą. Juozapo Montvilos nuopelnai Vilniaus miestui buvo dermai įvertinti. Praėjus metams po jo mirties 1912 m. pavasarinėje dailės draugijos parodoje net keli skulptoriai jam paskyrė savo darbus. Juozapos Novarito eksponavo mecenato biustą, Boleslavas Balziukevičius reliefinį portretą. Buvo pradėti jam skirtų paminklų projektai. 1911 m. Lukiškių aikštėje statomos kolonijos nariai jo atminimui prie vieno namo prikalė lentelę Juozapo Montvilos vardu pavadino gatvę. Carinė policija dėjo lentelę taip pat nuplėšė. Taip pat buvo sukurtos didžiojo labdario ir jo tėvo Stanislovo epitafijos Šėtos bažnyčiai, dabar saugomos Šėtos gimnazijos muziejuje. Neatsitiktinai mecenatas buvo vienintelis 20 amžiaus pradžios veikėjas, kuriam tarpukario Vilniuje 1931 m. rugsėjo 3 dieną Pranciškonų vienuolino kieme iškilo paminklas. Ir neatsitiktinai šį paminklą pastatė žymiausios tarpukario Vilniaus skulptorius Boleslavas Balziukevičius, vienas iš labiausiai Montvilos vertintų dailininkų. Jis mokėsi Montvilos piešimo klasėse, su mecenato stipendija studijavo Krokuvos dailės akademijoje ir Paryžiuje. Be minėtos skulptūros elektra Boleslavas sukūrė paminklą kompozitoriui Stanislovui Maniuškai Šventos Kotrynos bažnyčios skvere. Stanislovas Maniuška 1458 m. gyveno Vilniuje. 1342 m. buvo Šventų Jonų bažnyčios vargonininkas. Kelerius metus Vilniaus miesto teatro orkestro dirigentas, aktyviai dalyvavo miesto muzikinėme gyvenime, būrė mėgėjų ansamblius, rengė koncertus, vadovavo paties 854 metais įkurtai Šventos Cecilijos draugijai, rūpinosi natų leidybą, Vilnius sukūrė kantatas lietuvišką tematiką Milda, Nijolė, namų dainyno dainų pirmą, šeštą sąsiunius, keturios aušros vartų litanės sceninių kūrinių. Skulptorius Boleslovas taip pat sukūrė Joachimo Juozapo Benedikto Lelevelio antkapį Vilniaus Rasų kapinėse. Į Lelevelio visuotinės istorijos kurso paskaitas Vilniaus universitete susirinkdavo nuo 150
iki 400 klausytojų. Studentai stovėdavo ir klausydavo net sausakimšame koridoriuje. Lelevelis parašė ir pirmą darbą apie lietuvių kilmę. Žvilgsnis į lietuvių tautos senovę. Joachimas Lelevelis mirė 861 metų gegužės 29 dieną Paryžiuje. Buvo palaidotas Montmartro kapinėse, vienos iš žymiausių Prancūzijos sostinės Paryžiaus nekropolių. Čia yra palaidoti ir kilusių iš Lietuvos. 1831 metų sukilimo padalinių vadai Juozapas Jonas Giedraitis, Šiaulių apskrities bajorų maršalka bei karininkas Juozapas Burnevičius ir Juozapas Zalivskis, kurio vadovaujami sukilėjai 31 metų birželio 11 dieną užėmė Kauną. Taip pat Lietuvos ir Rusijos žemių draugijos steigėjas Kelmės dvarininkaitis Julijus Gruževskis, vilnietis poetas Julijus Slovackis, jo palaikai 27 metais buvo perlaidoti Krokuvos Vavelyje. Iš Verkių kilęs didžiosios emigracijos veikėjas Eustachijus Kajetonas Sapiega. Jis dalyvavo 1830-31 metų sukilime, po pralaimėjimo pasitraukė į Prancūziją, buvo apdovanotas auksiniu kryžiumi Virtute Militaris. 1859 metais Paryžiuje jau sunkiai sirgdamas Lelevelis savo per visą gyvenimą surinktą senųjų žemėlapių atlasų kolekciją testamentų užrašė Vilniaus universitetui, kai šis bus atkurtas. Šią kolekciją iš Paryžiaus Vilniaus universiteto biblioteka gavo 1925-26 metais. Vykdant jo testamentinę valią 29 metais Lelevelio palaikai buvo pervežti iš Paryžiaus Montmartro kapinių ir perlaidoti Rasų kapinėse šalia koplyčios. Filme paminėjau ir daugiau asmenybių, kurios netiesiogiai buvo susijusios gal daugiau su skulptorium Balzukevičiumi ir jo darbais. Reikia pasakyti, kad iki šiol Vyteniškių dvare Juozapo Montvilos gimtinė nėra net akmens paminklinio jo atminimui pastatyto, o naudojusi medžiagą tai Panevėžyje vykusią konferenciją dvarininkų Montvilų kultūriniais keliais, taip pat Vidmanto Jankausko straipsnių Jonavos balso laikraštyje 1991 metais rugpjūčio mėnesį Montviliame. Ačiū visiems už dėmesį.